Seabet. Lošimo automatai. Lažybos. Stalo lošimai. Seabet. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Sveikinimai Vilniui, miestui, pelnytą pergalę. Nieko nėra smagiau ir saldžiau, kaip laimėt būnant underdogų statuse. Tą mes šiandien padarėm. Seriją laimėjom. Per paskutinius 3 metus antras titulas. Pernai jis išslydo mums paskutinės 2 minutės. Džiaugiamės šiuo metu, kur esame ir turim neužmigt ant laurų, judėti toliau. Sveikinimai žaidėjams, neįtikėtina charakterį šiandien parodė, nešini savo fanų ir ant rankų tiesiog ir per negaliu. Šiandien mentalitetas buvo vienintelis prieš rungtynės, rytojaus nėra. Ir kai toks mentalitetas yra, atsiranda viskas aikštelėje ekstra. Visą sezoną iš tikrųjų sunkiai per skausmus augom. Bet buvo visokių nemalonių atkarpų, bet niekada mes nesugriuvom. Mes laukiam šito finalo. Mes laukiam svarbių rungtynių. Džipe ar ne džipe, iš to arenų ir ne iš to, nesvarbu, tą šiandien įrodėm. Varžovas nelaimėjo pernai nei džipe, nei šiemet šitoje arenoj. Ir aš labai tikiuosi, kad žaidėjams, kiekvienam iš mūsų žaidėjų, šitas titulas, šitas čempionų žiedas visomis prasmėmis padės ateityje. Ketvirtas sezonas su Vytu, vasario sausio mėnesį buvo duobė, paskui titulas iškovotas, serija su Wolvesais tokie intriguojant ir štai emociškai sunkiausias šitas jums sezonas. Ačiū už klausimą, pats geriausias klausimas ir iškart vienareikšmiškai taip ir nežinau, šiemet turiu didžiulį skirt šitą didelę pergalės dalį visam štabui, kiek mes įdėjom šiemet ekstra darbo, kiek tu reikėjo ir bemiegių naktų, kiek reikėjo ir ekstra anksčiau rinktis į treniruotės, ekstra daryt. Labai, labai tikrai šiemet sąžiningai atidirbom ir tikrai dėl to pelnytas yra titulas, o žaidėjai, sakau, jų yra, šiam buvo šalta galva ir karšta širdis ir jie nusipelnė to, ką turi dabar. Ir sakau, dar kartą pats sunkiausias sezonas visom prasmėm. Sveikinimus į kitų trenerį, kas skrėjo jūsų galvoje, kokias mintis buvo pilnų, kas sakavimus. Nu, tai kaip mes nesusikeitėm, kas užpjovė, bet visą seriją ir visą reguliarią sezoną jis arti 80% metė prieš mus tritaškius, nu, toks krepšinis kažkada turėjo prametė laisvas. Viskas apsisuko aplink ir mačiau vėl mus renkantis 8.30 iš ryto rytoj, žiūrint tas visas rungtynės, kviečiant komandą tą video žiūrėti, adjustmentus daryti, ruoštis, vėl važiuoti į priešo teritoriją, rungtynės 50-50 ir vėl žaisti penktadienį, tada tik šeštadienis laisvas, sekmadienį rinktinę. Nu, tai labai nesinorėjo to scenarijaus ir džiaugiuosi, kad gaunam bent jau 2-3 laisvas dienas. Manau, taip kaip Žalgiriui yra smagiau prieš mus laimėti, prieš ką bežaistų finale, taip ir mums prieš Žalgirį yra žymiai saldžiau. Prieš Lietkabelį, aišku, man asmeniškai iš daugelių žaidėjų buvo pirmas titulas, tai aišku, ir šventimas buvo, ir tas svoris buvo to titulo, bet šitas titulas net nepamatuojamas. Žaidėm prieš Eurolygos komandą. Absoliučiai iš underdogų atėjom, straglinom pusfinalyje ir esu tuščias emocijose paprasčiausiai ir labai sudėtinga rinkti žodžius. Daug kalbų buvo serijos metu, visų plyjofų metu apie jūsų ateitį, apie galimus jūsų įpėdinius. Pats jautės, kad šita serija nėra taip galvoja dėl titulo, bet to pačiu ir dėl jūsų galbūt reikės daryti. Tai turbūt, nežinau, čia kieno įtaka ar varžovo, ar kažkieno, kažkas čia kažką norėjo į tą ugnį įmest, bet aš realiai turiu pratesimą kitam sezonui, visą sezoną turėjau pliusą aš ir dabar komanda spres. Tai čia jau ne man klausimas ir klausimas vadovybei.
kažkokios žiežės pas porunkinių, Žalgirio štabo nepasitenkinimas, jūs prabėgot, vėliau paspaudėt rankos rinkėjų, gal galit pasidalinti rinkimis, kad Čia reikėtų varžovų trenerio klausti. Aš norėjau pernai pralaimėjęs penktas rungtynės Žalgirio arenoje, aš norėjau kiekvienam, kiekvieną komandos narį Žalgirio pasveikinau, tiek štabą, tiek žaidėjus, tiek personalą. Šiandien man varžovų treneris to neleido padaryti. Tai ten jau kalbėjom apie tą etapą ketveriai metų jūsų Vilniuje per 3 metus du ryto titulai. Jaučiatės, kad jūs realiai esat tas pagrindinis kaltininkas sugražinęs Vilniaus erą jau temą? Kai eina tai Jeep Arena, iškart po dešinė yra ofiso duris, tai tenai yra žmonės visų pirma, paskui einam kolidoriais, ten yra trenerių štabas. Visas ir paskui ateinam prie pagrindinių kaltininkų, tai yra žaidėjų rūbinės. Tai tais kolidoriais pavaikščius, kiekvienas žmogus, kuris čia dirba, yra vienodai visiškai nusipelnę tų dviejų titulų. Ir labai trūko mažai ir pernai tą titulą apginti. Tai visi noriu visą, sakau, aš šiandien pasakiau žaidėjams, kad juos myliu rūbinėje ir tikrai to žodžius kartosiu iki pat sekančio sezono pradžios, kai tik tai reikės tą titulą pradėti ginti. Jeigu aš čia liksiu. Išsiminėte apie praėjusių metų seriją, kam buvo per minutę nuo titulo, tai žaidėjų nemažai likė tik vienoje, tik kitoje pusėje, sakė, kad yra gana iš motivacijų šiems metams. Prisimenam pernai metų seriją ir šių metų seriją, koks pagrindinis aspektas yra pasikeitęs lyginant ir kaip iš viso galima ją lyginti, nes realiai pasikeitė, kai jūsų varžovas trenerių štabe. Jo, daug tų pakeitimų pernai. Pernai gal mes žinom, kad Žalgiris pažeidžiamas, bet pernai labai skirtumas buvo didžiulis namai ir išvyka. Labai didžiulis skirtumas ir bet į penktas rungtynės mes atvažiavom be jokio spaudimo. Mes atvažiavom mėgautis, bet gale kažkur pritrūko ar patirties, ar trenerių sprendimo. Tiesiog kažko pritrūko, šiemet mes jau nenorėjome kitų penktų rungtynių prieiti. Turėdami tokį šansą, tokį užnugarį, raudonas tribūnas, mes žinom, kad šiandien jokios teisės neturim pralaimėti ir sakau, supraskit, labai sunku rinkti žodžius. Matant pirmasis Vilniuje rungtynės antrasis, taip kaip viskas buvo švenčiama iš karto po finalinio švilpuko, džiaugiasi širdis, kad vadovybė priėmė tą sprendimą prieš sezoną žaisti lemiamus mačius Vilniaus arenoje. Čia nenoriu per daug, mes esam darbuotojai ir mes turim prie tų sąlygų taikytis ir gerbti tą, ką mūsų vadovybė pasirenka, ten yra daug tų kintamųjų, ten ir turbūt reikėtų daugiau jų klausti, bet žinot, ryte dirbant reikia privalu laimėti kiekvienas rungtynės, ar tu žaisi namuose ar išvykoj ir nieks nebūna patenkinti, jeigu tu pralaimi ar europiniam fronte, ar prieš tą patį Žalgirį. Tai tas spaudimas visą laiką yra didžiulis, bet tą spaudimą visų pirma duodam patį didžiausią, tai yra trenerių štabas. Vienas kitą labai labai pušinam ir sakau, šiemet dar pasipildėm prie pernykščio štabo dar ir Aisti, tai Visi vienodą žiaurinį didelį indėlį, pradant nuo Džordžio, baigiant Esaišių, tai žiaurinė padėka jiems, be jų mes šiandien nebūtume, kur šiuo metu esame. Čia atrodė, kad LKL finalai daugiau mažiau būna aiškus, Žalgirio dešimtmetis dominavimas, dabar sakiau, per 3 metus. Du titulai, jūs 4 metus esate organizacijoje, per tą jūsų laikotarpį klube, kur matote, kad pats organizacijos mentalitetas labiausiai pasikeitė, per kurias vietas įpaaugo? Čia irgi, žinokit, labai gilus klausimai, Jonai, nes organizacinios tuos pakilimus matome, aš pripažinti buvom labiausiai, kaip čia, bendruomeniškiausia organizacija, tai tą daug ką pasako apie mus. Kur kylam, sezono metu mes nelūštam prie blogų kažkokių momentų, prie blogų atkarpų, nebūna tų per daug kažkokių panikų nereikalingų.
Čia, manau, yra didelės organizacijos bruožas ir sakau, vienas kitą palaikom ir neleidžiam sulūžti tada, kada labai lengva sulūžti. Nesinorėtų čia labai į tų trenerių eiti daržus ir treneris, ne treneris, komanda laimėjo ir džiaugiamės, kad būdami tikrai underdogai imam tą seriją ir švenčiam. O lygiuotis į tokius trenerius, tai vis laik smagu būnant lietuvių tą laimėt, nes labai čia ir šono tokios eina, kad čia užsieniečiai viską pradeda valdyti, tai labai smagu ir dėl to. Bet aišku, mes irgi turim užsienietį, tai kuris mums žiauriai padeda, tai sunku pasakyti, čia yra komandos pergalė ir ją turim skirti tik tai jai. Ar šis čempionų trofėjus ir bus tas dalykas, ką... Sekundę, biškį. Konferencija su biškį už kokių 3 minučių ateisiu. Mhm, aha, ačiū. Paskano. Žmona, atsiprašau. Treneri, ar šitas trofėjus ir bus tas dalykas, ką labiausiai atsiminsit apie šitas? Tikrai taip. Čia šitas trofėjus dirbu nuo 2002 trenerių, tai nuo 2002 metų trenerių. Tai nėra net ką lyginti su kitais trofėjais. Ar kitose šalyse, ar būnant asistentų, ar vyr trenerių, čia nėra ką lygint, laimėjom prieš flagmaną Lietuvos ir tikrai atšvesim. Labai noris paklausti apie tos du žmonės, kuriam tai yra pirmas titulas, Gorjamas ir Fosteris, tai žmonės, kurie rodė 3-1 Žalgirio arenai, tai žmonės, kurie atsispaudimus daro, ar ne. Ką gali pasakyti apie darbą per juos šitam sezone, kokių turėtų sunkių momentų, galbūt ar ne, apie kuriuos kalbama žiniasklaidoje, apie tą nusiteikimą ir... Kiek dabar džiugu tai matyti? Visų pirma, tai žaidėjai, kurie tuščių žodžių nemėto. Tiek Justinas per vasarą pasakė, kodėl jis čia grįžta. Tiek matyti ir per Kubą, ką Markusas kalbėjo, unfinished business. Tai labai smagu, kad jie tos žodžius gali paversti realybę. Su tokiais žaidėjais yra malonumas dirbti. Profesionalai iš pačios didžiausios raidės. Markusas kažkur irgi savo ego prisimažino šį sezoną lyginant su praeitų sezonu. Taip, visokių dienų būna. Kažkur Justinas per didelį net norą. Mes turėjom problemų su Justinu tik dėl to, kad pasibūdavo labai dažnai per didelis noras. Per didelis užsidėjimas savo ant pečių atsakomybės. O Markusą domina labiausiai tokios rungtynės, tai su Markusu pasidarbuodavom šiek tiek apie tas tokias eilinės rungtynės, bet jis mus gerbdavo ir gerbdavo svarbiausią komandą. Prieš 2 metus, kai laimėjote tas šventimas, apipintas legendomis, sužaisti taurė, tuomet buvo pergalė prieš Lietkabelį, dabar triumfas prieš Žalgirį, ko galima tikėtis šiandien? Tikėkitės netikėto. Nes aš jau mačiau Milašius, kai taikinėjo Margo, tą taurę jau jisai sakė, kad nesielkit taip, kaip elgėtės 2 metai atgal. Nes buvo ten reikalų. Vienas kalbininkas. Jo. Truputį grįžtant prie to, kad prieš tai kalbėjot apie lygindamas šią ir pernykštą seriją, ar teisingai supratau, kad su Pernikų nežaisti sunkiau būdavo? Taip gavosi, rezultatai taip rodo, mes visas rungtynės ten pralaimėjom, džipe laimėjom abejas ir sakau, tik tai pernai 5 rungtynės neturėjom jokio to spaudimo. O per pirmas 2 rungtynės nelabai mes turėjom šansų laimėti. Tai tik dėl to ir sakau. Ir pirmasis titulas yra ne tik Markusui Fosteriui, bet ir Justinui Gorjamui, bet ir Martynui Jakutai, kuris apspylė ašaroms rubinėje, nebuvo prieš 4 metų, kai jis laimėjo, buvo Venecijai. Kiek džiugau iš šitą žaidėją? Čia atskira istorija ir kad jisai visą laiką buvo ryte ir vieną sezoną išvažiavo ir laimėjo mes tą titulą, tai manau neteisinga. Ir šiandien tiesa buvo atstatyta, žiauriai džiaugiuosi už Martyną, žiauriai džiaugiuosi už Arną Veličką. Arnas irgi nusipelnė, taip jis žaidė kažkiek mažiau šitoj serijoj, bet jis buvo labai svarbus sezono metu, viso sezono metu žaidėjas.
Arnas irgi. Berno, aš ir pats neturėčiau Europos čempionato sidabro medalio, nes jisai žaidė už tą U18, kai įmetė tą prieš Rusijos rinktinę. Tai daug, daug tų žaidėjų, daug iš tų rinktinių, iš jaunimo ir džiaugiuosi, kad mes esam čia kartu su Ryte, su jais tokiam lygiai, tokias rungtynės laimim, tokius titulus laimim ir apsižvalgydamas matai, kad vis dar tas branduolys yra lietuvių, tai nu, žiauriai smagu, o tie amerikiečiai, jie tikrai apie atostogas negalvoja, žaidžia už 2, už 3 ir jie pasiruošia mirti. Tai tokia kombinacija mums atnešė šiemet žiedus. Nepykit, kad man turi laukti, bet klausimų yra daug. Šiaip vienas toks esminių ir man įdomiausių klausimų dėl komandos branduolio išlaikymo po tokio titulo. Kiek kyla žaidėjų vertės, kiek realu ir išlaikyti komandos branduolio kitam? Atsakysiu labai, kaip pasakyt, paprastai nebuvo laiko per daug apie tai šnekėt. Paskutinį mėnesį mes turėjom gal ir pradėti šnekėt, bet turint omeny, kokios serijos buvo, tiek su Vilkais, tiek su Žalgiriu, patikėkit manim, mes tik tai žiūrėjom, kaip mums kažkokiu būdu kažkiek miego rasti ir kažkokiu būdu paruošti video sesiją komandai. Tai mes su tokiais dalykais tikrai laiko neturėjom, bet rytoj aukšta nauja diena ir turbūt nuo rytoj pradėsim kažkiek kalbėti apie tai, kas bus kita sezona, bet jeigu taip užsiminus, tai turint omeny BCL formatą, kad ten viskas sprendžiasi pirmoji sezono pusėje, jeigu kas nors manęs klaustų, aš sakyčiau, turim tą brandolį laikyti kuo labiau, nes reiks nuo sezono pradžios jau rodyti rezultatus ir gerą žaidimą, tai brandolys, jeigu išliktų, tai būtų wow. Plius kažkokį dar patyrusį žaidėją, bet šiaip apie tą patirtį šnekant, tai mes šita komanda jau dabar yra patyrusi, nes ta patirtis užaugo per šį sezoną. Treneri, treti metai kai rytas žydi pavasarį, nors ruduo ir žiema būna netokie šviesus. Margeris sakė, kad šilčiau, tai dėl to geriau žaidžia, ar turit logiškesnį kokį aiškinį? Turim logiškesnį paaiškinimą. BCL mes, tai yra turbūt mūsų klaida, pradant nuo trenerių, kad sezono pradžioje mes pradėjom be dviejų pagrindinių žaidėjų, tai yra be Martino Echodo ir be Gyčio Razevičiaus. Ir tos pirmos dvi rungtynės išvykoj mums kainavo. Taip, mes pralaimėjom per vieną tą ataką, bet turint omeny kitą sezoną ir tą specifinį formatą BCL, kokios svarbos yra kiekvienos rungtynės ir kaip svarbu yra laimėti grupę, kad nežaisti jokių ten tų rungtynių. Reikia turėti pilną komandą nuo pat sezono pradžios ir negemblinti, galbūt kažkaip. Ačiū. Ačiū. C-Bet. Lošimo automatai. Lažybos. Stalo lošimai. C-Bet. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę.